Labą dieną, esu Mantas Jonušis iš Vilniaus universiteto chemijos fakulteto ir šiandien parodysiu jums bandymą. Tai pabandysim ištirpinti metalinę vario vielą koncentruotoje azoto rūgštyje. Kaip mato, tai yra bespalvis skaidrus skystis. Ir dabar įmesime varinę vielą. Taigi matot, iškart prasidėjo reakcija. Skiriasi dujos ir tirpos pakeitė spalvą. Ši reakcija būtina vykdyti traukos spintoje, nes išsiskyrusios dujos yra labai nuodingos. Čia yra azoto oksidas. Tai jo geriau neįkvėpti. Taip, tai azoto oksidas NO šiaip yra bespalvės dujos, bet jos lengvai reaguoja su ore esančiu deguonimi ir susidaro NO2. Tai būtent šitie rudi dūmai ir yra azoto dioksidas. Taip, azoto dioksidas yra pavojingas tuo, kad jam reaguojant su vandeniu susidaro nitritinė rūgštis. Kol kas neišlyginta reakcijos vyktis, bet nitritinė rūgštis yra kaip ir pavojinga žmogui greužia. Dėl to prisiuošti su azoto dioksidu tiesiog su paučiai. Geriau neuostyti. Na, dabar parodysiu antrą dalį šio eksperimento. Tai yra, mes ištirpinom vario metalą, dabar pabandysim jį nusadinti ir išgauti iš tirpalo. Tam mums reikalinga stiklinėlė. Čia turim geležinę plokštelę. Tik distiliuoto vandens įpilsiu ir įpilsiu reakcijos mišinę. Čia varis, kaip matome, ištirpęs. Na, turi mėlyną tirpą, jis mėlynas dėl to, kad jame yra vario jonų. Kaip matote, metalinio vario visiškai nėra. Taip, dabar į vario nitrato tirpalą įkišiu geležinę plokštelę ir vyksta pakeitimo reakcija. Iškiai tirpsta metalinė geležis į tirpalą, susidaro geležies nitratas, o varis iš vario jonų nusėda į metalinį varį. Ir ilgiau palaikius šią plokštelę tirpale, pamatytume, kad spalva pasikeičia iš mėlynos į žalią. Tai jame nebeliktų vario nitrato, visas varis pereitų metalinį pavidalą, o geležis jinai aptirptų ir tirpale liktų geležies nitrato. Tas galas, kurį buvo įmerkęs į vario nitrato tirpą, pasidengė metaliniu variu. Na, matosi varis.